Sveiki, Delfi skaitytojai ir žiūrovai. Šiandien studijoje šėls uraganas pavadinimu Dovilė Filmanavičiūtė Miss Sheep. Labas, Dovilė. Labas. Čia tokios pareigos, kurias aš tau priskyriau, ko gero retai jas gauni tokias. Daugiau uraganas? Ten uraganas. O dieve, čia eilinė dienoje. Taip, taip. Sakyk, kaip tu gyveni tokia būdama visur matoma, ryški, kai pasakai, ką nors, visi klausosi tavęs. Tau tikrai? Nes, tau nesunku. Kaip gerai, reikia, ką nors pasakyti tokią, kur tokias kažkokias naudelės atneštų man. Jeigu rimtai, tai aš nemėgstu maivytis, kad aš nesąmoningai siekiu to buvimo visur. Jis galbūt manyje gimęs yra iš to tokio keisto bijojimo kažką praleisti, kažkur nesudalyvaus, kažko naujo nesužinot. Aš tikrai labai džiaugiuosi visom galimybėm, kurias man gyvenimas suteikia. Ir gyvenimas turbūt ir ne tokie romantiški veiksniai tai įtakoja. Bet aš tikrai nuoširdžiai džiaugiuosi ir visiškai nesimaivau. Kai man reikia, aš tikrai pabėgu, kai man reikia, aš tikrai patyliu. Tie, kas galbūt arčiau manęs būna, puikiai žino, kaip aš gerai moku tai padaryti. Ir aš galvoju, kad ypatingai turbūt po 30-mečio man jie dar yra toks įsijungęs norėjimas kažką prasmingo po savęs palikti, tai aš dabar stengiuosi tokia tam savo uraganę dar truputėlį ir kažkokio tai gerumo ir švelnumo atrasti ir ne tik tai greuti, ką aš labai mėgstu, bet ir kažką pastatyti. Aš atsimenu tą, dar kaip tik žiūrėjau nuotraukas, buvo tokia trumpa plaukė, tikra velė, čia pirmam apdovanojimus, ar ne? Ir tada jau taip kaip skėliai, taip skėliai. Man tai buvo atrodo pirmas kartas, kai tu taip nesužėbėjai viešumoje tokio aštrių pasisakymų. Darytai apgalvotai, neapgalvotai, natūra tiesiog šaukia, kad reikia pakovoti už tą lietuvišką muzika. Aha, natūros tame daug, bet aš kai dabar tai žiūriu, kai jau man nebe 21, man atrodo, ar kiek ten man tada tų metų buvo, aš netgi tą jausmą ir tą elgesio tipą atpažįstu dabar kai kuriuose jaunuose muzikantuose ir mane tai labai nuoširdžiai priverčia šyptelėt, nes tada atrodė, kad yra tik tai mes ir kad mes labai kieti ir kad mes viską išmanom geriausiai ir yra ta populiarioji pop scena, kurie čia iš tikrųjų greuna tą tikrą muzikinį suvokimą ir visiškai nelavina tautos ir visus kitus labai blogus dalykus daro. Dabar man atrodo truputėlį kitaip, man atrodo, vis dar atrodo, kad aš absoliučiai prieš ką pasisakau garsiai ir dažnai, tai prieš tą diletantizmą bet kokioj srity, tai aš vis dar nesuprantu to noro ropštis į sceną, kai tu ten daugiausiai gali parodyti plastikos chirurgo labai profesionaliai atliktą darbą. Arba taip, taip. Bet būtent vertus, man dabar jau atrodo, kad vis dėl to turbūt garsus rėkavimai ir kalbėjimai ant scenos didelėje auditorijoje yra viena, bet sugebėjimas argumentuotai išsakyti savo mintis ir sugebėjimas jas pagrįsti kažkokia tikrai tvirta ir tikra veikla, kurią tu užsiemi, yra kur kas stipresnis dalykas ir turbūt kartais dėl to kažkurioje srity, kuriuose aš turiu kažkokios veiklos, žmonės suklūsta ir galbūt prisideda prie tam tikrų dalykų, kuriuos aš dariau arba aš sakau. Na taip, tai mes dabar ir pereikim prie tų gal jau labiau apgalvotų tavo kovos metodų. Bet prieš tai aš tik noriu priminti, kad laida tiesioginė, taip kad prašau tiek Facebook'e, tiek Delfi TV platformoje, išdavinėkite klausimus. Ir, Dovilė, moterų balsavimo šimtmečio proga prieš savaitę kokią gerą tu rašiai. Boba biznėje tikrai ne partneris, gal patoginės nedurna, bet niekada nebus tokia agresyvi kaip vyrai. Aš suprantu, kad tu čia ironijos tokia gera dozė idėjai, bet tu pati esi Boba biznėje, vadovauji jau kelioms agentūroms, skaitmeninėms padalinės, skaitmeninės reklamos padaliniams agentūros ir reklamos, ar ne, na tu tame biznėje jau esi, nežinau kiek metų. Turbūt truputėlį gal daugiau negu 10, bet taip. Ir tu tikrai susiduri su tokiu požiūriu? Aš iš tikrųjų, žiūrint per savo prizmę, gal šiek tiek tas mano požiūris ir išsakyta mintis hiperbolizuota, dėl to, kad akivaizdu, kad mane taip pajudinti ir pastumdyti sudėtinga yra įvairiom prasmėm. Bet aš tikrai esu tarp eilučių nekartą perskaičius, kad
kad vyras vis tiek jisai vaikų negimdys, motinystėj neatsidės, kad vis dėlto dėrybose sudėtingesnis riešutėlis yra vyras, kad su moterim turbūt tos dėrybos, ir aš to galbūt net neneigiu, kad aš tikrai dėrybose esu švelnesnė negu galbūt mano kolegos vyrai, kad kažkokiais finansiniam, kažkokiam išraiškom mes galbūt negalim lygintis. Aišku, aš dirbu kūrybinėse industrijose ir man truputėlį yra lengviau, bet kai aš apsidairau aplinkui ir aš turiu nemažai vadovaujančių bičiulių, pažįstamų ir šiaip aš labai, mano manimo, aš empatiškas žmogus ir pagaunu labai greitai tas teisybės arba neteisybės. Tai vis dėlto taip yra, kad mes netgi praėjus 100 metų po to, kai turim teisę pasakyti savo nuomonę oficialiai, mes dar lyg ir kažkur vis tiek esam vertinamos kaip silpnesnės, kaip, negaliu sakyti turbūt žodžio prastesnės, nes jis iš vis kažkokią dar papildomą reikšmę blogą turi, bet man, tai tada aišku, kai tu pradedi galvoti, o kokie čia argumentai ir įrodymai, tai turbūt nežinau, pradedant nuo to, kiek Seimo narių moterų yra Lietuvoje šiuo metu. Aš turėjau visiškai neseniai pas Erika Jennings vakarieniaujant nuostabią diskusiją su merginom, kai Eskė dar paminėjo jo Maštavičienė, kad netgi Etiopijoje visiškai kitoks santykis yra, kalbant apie pagrindinį valstybės valdymo aparatą. Taip, dabar 50-50. Jo, 50-50. Bet netgi, jeigu ir truputėlį nusileidus iki paprastų kažkokių darbų, paprastesnių darbų lygio, tai mesgi matom toj pačio reklamos industrijoje, nueini, bet kokią konferenciją profesinę ir matai, kad ant scenos duok dieve 3-4 moteris pranešimus skaito ir tada jau, žodžiu, galingiausi mūsų srities vyrai. Nežinau, ar taip vienareikšmiškai šitą temą reikėtų vertinti ir apie ją kalbėti, dėl to, kad aš visą laiką labai mėgstu, nežinau, ar tai teisinga, galbūt mane kažkas paprotins ir sakys, kad aš į pievas paistau, bet aš visą laiką labai mėgstu į tą mūsų istorinį kontekstą žiūrėti ir į mūsų apskritai turbūt visuomenę sandarą ir apie šeimos modelį ir taip toliau ir taip toliau. Man atrodo, kad mesgi dar prieš pokalbį netgi tokią frazę persimetėm abidvi, kad turės dar tikrai ne viena karta pasikeisti, kol mūsų, pradedant nuo mūsų leksikos, kol nebus tikras vyras ir mergaitė, kuri nori būti tik tai svajotoje ir auginti tulpės darželį, iki to, kad iš tikrųjų moteris gaus lygiai tokį patį atlyginimą, kaip vyrai toj pačioj pozicijoj, jos užims lygiai tiek pat vadovaujamų pozicijų, tiek, kiek užima vyrai, ir galų gale jos lygiai taip pat lygiai vertiškai valdys mūsų valstybę, taip kaip daro mūsų vyrai. Bet tu pati, ar ne, tapai, na, vadovę, vadovauji tam tikram žmonių kolektyvui. Ir tave kažkas stūmė, pati norėjai. Ne, nes kai nori, pasirodo, viskas gaunas, ne taip čia ir sudėtingai, ko taip, daro. Ir man atrodo, kad turbūt pagrindinis mano linkėjimas ir pagrindinė motivacija yra apie tai, kad tu iš tikrųjų turi norėti, o paskui turbūt labai paprasta to pasiekti, kai tu imi ir darai. Ir aišku, kad mano gyvenimo dovana ir mano laimė yra tai, kad aš visą laiką turėjau reikalų tik tai su išskirtinai protingai žmonėmis. Ir man niekam nereikėjo įrodinėti jokių dalykų, nei sijonų ilgiais, nei kažkaip tai ypatingai neikti, kad jeigu aš esu moteris, tai staiga aš nebesugebėsiu sudėlioti Excelio lentelės arba... O dar arba... moteris, kuri dainuoja, filmuoja ir šiaip, visur labai nori ir būti, nori būti ir kaip dar nei verslą gali spėti padaryti. Taip, bet taip, jeigu kalbant labai konkrečiai ir neabstrakčiai, tai mano kelias buvo labai paprastas. Aš tiesiog pradėjau kaip kūrybininkė ir paskui natūraliai jaučiau norą daryti kažkokius dar papildomus dalykus ir tie mano norai visada buvo išklausyti. Aš nežinau, man atrodo, ko labai stinga tam tikrose visuomenės grupėse. Aš dabar kažkaip čia bijau pradėti ir užsivesti kalbėti apie millennialsų kartą, nes man labai norisi tada tokį rykštelę paimti ir tokiu auklėjamuoju, jau tokia demagogija pradėti. Jo. Bet mes labai dažnai reikalaujam ir labai mažai patys įdedam pastangų. Tai aš asmeniškai gyvenime niekada neprašiau, kad man atlyginimą pakeltų. Aš niekada gyvenime, gal čia
blogai, aš nežinau, gal man kokie nors darbinimo specialistai sakytų, kad visai jau tai Filmanavičiūtė į Čikurakų namai, bet aš niekada nenorėjau verbaliai tik tai būti kažkokia tai komandos lyderė. Aš visą laiką, jeigu reikėjo, likdavau ilgiau darbe, jeigu reikėdavo įdėti daugiau pastangų, aš jų įdėdavau, jeigu reikėdavo padaryti darbą, kuris tau nepriklauso, ką mes labai dažnai mėgstam paminėti, tai aš tiesiog jį paimdavau ir padarydavau. Ir man nuo to nei kažkaip kažkokia aš jaučiausi prastesnė ar mažiau įvertinta, nei kažkaip man dėl to kažkoks rezultatas iš to nepavyko. Bet žinai, mes darėm tokį tyrimą apklausą visai nesinį šią vasarą, kad tiek vyrai, tiek moteris Lietuvoje nelinkia prašyti algos padidinimo. Kažkodėl tai jie dengia to proceso. Mhm. Aš manau, kad aš, pavyzdžiui, šitą problemą turiu tikrai labai giliai įsišaknijusią savį. Aš niekada nemoku savęs vertinti pinigais. Ir man turbūt tik tai pastaruosius metus yra šiek tiek lengviau įvardinti, ko aš norėčiau už tam tikrus dalykus, kuriuos aš padarau savo darbinę arba kitos veiklos prasme. Bet tiek, kiek aš apsidairau aplinkui, tai eiti kalbėti apie savo galimybes, Ir tiesiog susitarti, ką tu turėtum padaryti, kad pasiekti tam tikrų dalykų, pas mus yra kažkokia stigma. Atrodo, kad tu kažkokį nusikaltimą darai, prašydamas tiesiog racionalaus įvertinimo. Taip. Tai vat, šitas dalykas man irgi labai labai įdomus, kaip psichologiškai taip apskritai yra nutikę, kad pasakyti kažkokią tai konkrečią sumą pinigų, Arba pasakyti ne, kažkaip mums yra dar vis kažkoks labai kietai išgliaudomas riešutas, kur aš tikrai norėčiau išmokti. Suprantu, reikia mokymus daryti, kaip rašyti algos padidinimo ir pasakyti ne. Gal Šitas tada geras. Kažkaip tai... verslo planas gimė čia mums štai studija. Dar aš noriu tavęs paklausti apie tokį tavo labai skandalingą projektą, sulaukusi daug. Netgi vyriausybės kanclerės, man atrodo, čia tai šita, ar ne? Buvusios griežtos nuomonės. Oi, negaliu. Tai prašom pasteisyti. Taigi, žodis boba ir normalios bobos in out. Turiu tris klausimus apie šitą tavo projektą. Pirma, kaip tau negėda moteris vadinti bobomis? Negėda. Prašome sugrįžti savo šitą nuomonę. Žinai, Jurga, aš pasakysiu tau atvirai. Po pastarosios savaitės savo nuotykių socialiniai erdvėjai, aš labai kažkaip sveriu kiekvieną savo žodį, bet bobos vis dėlto aš nesversiu. Ir man atrodo, kad šiaip tai aš suprantu iš tikrųjų problemos esmę ir iš kur šitas kvestionavimas šito žodžio galėjo atsirasti. Mes tikrai turim labai labai skausmingų ir labai didžiulių problemų. Smurto prieš moteris, apskritai smurto artimoj aplinkoj klausimų. Vėlgi mes jau truputėlį užsiminėm ir truputėlį pasikalbėjom apie moters vaidmenį visuomeniai. Tai aš tikrai suprantu, kad mes dar turėsim akmenį, kaip Sizifą įridentį akmenį, į kalną, aš manau, kad ne metus ir gal net ne dešimtmetį, bet duok dieve taip nenutiktų. Bet vis dėlto pažiūrėti į kai kuriuos reiškinius ir į kai kuriuos žodžius per humoro prizmę, aš vis tiek norėčiau to lengvumo ir to juoko ir to sugebėjimo iš savęs pasijuokti savo kasdienybei, nes kai jau sveikai su normalia savivertė protingai moteriai kliūna tai, kad jinai juokdamasi sako, tai normalios bobos išėjo lauk. Man sudėtinga tada diskutuoti ir sudėtinga, aš nežinau, aš tada kažkaip keista labai turbūt iš mano lūpų tai girdėti, bet aš visą noriu užsidaryti tokiam keutę ir nesileisti į kalbas. Tai va, tai apie žodžio buvo reikšmė, mums aišku dar kalbininkai galėtų papasakoti, bet man atrodo, jis nėra toksai baisus, kaip mes iš tikrųjų norėtumėm pateikti šitą dalyką. Antras žodis, out, tai kur tos bobos eina? Šitas geras. Apie šitą tai galiu jau užsivesti ir kalbėti iki vakar. Iš tikrųjų, tai šitas ėjimas out atsirado absoliučiai atsitiktinai. Aš tiesiog tuo metu, prieš kokius ketverius turbūt metus, labai norėjau pažiūrėti tokios talentingos režisierės lietuvių, kuri gyvena Amerikoje, Linos Plioplytės, pirmąjį dokumentinį ilgo, turbūt metro, taip galėčiau sakyti, filmam, žinai, stilingos. Puikus, nuostabus filmas. Nerealus filmas. Aš žinau, kad jį, man atrodo, galima gal rasti kokioj nors tikrai platformoje legaliai pasižiūrėti. Jis yra toks įkvepiantis visos ir visi, kas jį pažiūrės, kas dar nematė, tikrai norės taip pasengti ir taip gyventi. Tai, žodžiu, aš labai norėjau pažiūrėti tą filmą, bet aš pagalvojau, kad jeigu aš pakviesiu socialinėje erdvėje savo draugės eiti jį žiūrėti, tai mūsų bus 15, 20 ar kažkiek tiek, kiek atrodo racionalu, ar ne? Ir logiška.
Tai tų normalių bobų, tą kartą atėjo 250 ir aš kažkaip per tuos savo išėjimus supratau vieną dalyką, kad iš tikrųjų tai tas ėjimas gaunasi daug lengviau, kai kažkas mosuoja su vėliava, atsistojęs būrio priekį. Na, istorija rodo, kad visada reikia vėliavų. Taip, kad reikia žanos dar visą laiką, ar ne? Na, dar būna kiti salūs bokalais. Kitas dalykas, aš pavyzdžiui, ėjimą out asmeniškai esu pavertusi disciplina, dėl to, kad kitaip tu visą laiką rasi pasiteisinimu. Aš vakar buvau Andželikos Kolinos Anoj Kareninui, bet prieš važiuodama į jį, aš galvoju, o dieve, kaip aš dabar pagulėčiau, ir aš dar vakarienės nevalgius, ir mane viskas užkniso. Aš šiandien dirbau, ir kodėl aš dabar čia, kodėl aš iš jis sugalvojau eiti į tą teatrą, kas man yra? Tai dėl to aš verčiu tai disciplina, dėl to, kad tu bet kokiu atveju ieškai pasiteisinimu, kaip čia tik tai tau prisidėti pilvą pavargus ir neprisidėti galvą. Tai vienas dalykas – išeiti su vėliavnešiu, kitas dalykas – truputėlį disciplinuotai atsitraukti nuo dalykų, kurie mus vargina ir įsidėti į galvą. Man atrodo, kad tai yra ypatingai svarbu, nes tik tai tada tu galėsi protingai reflektuoti kažką atgal į pasaulį ir būti tuo tikrai visuomeniai naudingu nariu. Bet filmas tai, čia atsirado šiaip tiesiog neįtyčia. Aš esu nepataisoma cinefilė, tai pradėkime nuo to. Ir aš tikrai žiūriu beprotiškai daug kino, kartais mano artimiausiam žmonėm tai atrodo net liguista. Aš sugebu nueiti į kino teatrą penktadienio vakarą viena ir ten tris filmus iš karto pažiūrėti ir man dar nebūna gana. Bet jeigu rimtai, tai man atrodo, kad tai yra vienas turbūt masiškiausių ir prieinamiausių meno formų, viena prieinamiausių. Tikrai stengiuosi labai atidžiai atrinkti tai, į ką aš kviečiu. Tikrai tie filmai, aš niekada turbūt man nepavyks pakviesti dar kartą į 50 pilkų atspalvių merginų, bandžiau aš tai padaryti, nes man atrodo tai labai jokinga. Tu kvietėjai? Taip, aš buvo 700 merginų susirinkusių, čia turbūt buvo vienas iš pirmesnių išėjimų, man tai atrodo labai jokinga, paskui aš supratau, kad tai, kas man jokinga, kitoms nebūtinai yra jokinga. Ir tai yra labai rimta kažkam kitam ir man dabar jau atrodo, kad kažkokią aš ten klaidelę buvau padarius, bet nieko, aš moku pripažinti savo klaidą. Bet bobos eina out, dabar tapo kaip toks, nežinau, judėjimas, toks kaip manifestas, kad jos visos kartu kažką daro bendrai, ar aš klystu? Ne, tu neklysti. Yra to tokio, man iš viso, vėlgi, iš tos pačios vakarienės pas Erika Jennings su merginom, toksai truputį, nežinau, iš tikrųjų gal kažkas sakys, kad visai jau čia tos panos nebeturi ką veikti, taip ir sugalvoja visokių nesąmonių, bet mes su tokiu revoliucijos kvapeliu vos ne jau, jau kartais vis pasišnekam, kad gal reikia jau kažką iš pagrindų daryti, bet jeigu taip rimtai, tai bobos ne šiaip tik tai, kad su raudonom lūpom ir tom gražiom suknelėm išeina out, aš stengiuosi to nedaryti priverstinai ir kažkaip pritemptai ir taip, kad neatrodytų kažkaip natūraliai, bet kai tik tai yra galimybė, mes visada aukojam dienos centram, ypatingai mamos vaiko, ten, kur tikrai jautru ir kur mane tai asmeniškai, žinai, kai tu gyveni tokiam savo socialiniam burbule, labai čia gražiam Vilniaus rajone ir viskas čia tokie aplinkui laimingi ir sėkmingi žmonės. Ir kai tu supranti, kad paaugliams Klaipėdoje trūksta kojinių vaiko centre arba kad mamos ir vaiko dienos centre prie Karito Vilniui trūksta šampūno ir muilo, tai mane atrodo, kažkaip šitie dalykai ir augančias ekonomikos sąlygomis skamba truputėlį keistai. Ir žinai, aš nenoriu kažkokia čia dirbtinio gėrio nešėja pasirodyti, bet aš tada kartais pagalvoju, kad tu kas antrą dieną iš šaldytuvo išmeti pasibaigusio galiojimo lašišą, nes tu pamiršai ją suvalgyti, o per tokius projektus kažkaip aš truputėlį nusileidžiu ant žemės ir suprantu, kad pasaulis yra kur kas sudėtingesnis, negu man čia svaičiančiai atrodo, žinai. Bet vėl, grįžkim prie tos temos, kad tu esi dar ta kovotoja, kuri ne tik už moterų teisės mėgsta pasisakyti ir kalbėti, bet ir prieš stereotipus. Ir vėlgi, tuomet tos raudonos lūpos ar ne gražios suknelės, jos kaip ir vėl tą moterį kiša į kitą stereotipą, ar ne, na, kad tu turi būti puošni, nežinau, elegantiška, graži ir tada jau eiti į visuomenę pasirodyti arba tiesiog smagiai praleisti laiką. Aš, žinok, žiūrėčiau į tai truputėlį paprasčiau. Raudonos lūpos tai apskritai yra tas toksai, žinai, čia gal labiau stereotipo neigimas, nes visos sako, jau man tai netinka. Taip, bet aišku, čia turbūt skamba kaip pasiteisinimas. Nežinau, aš manau, kad mes dažnai pamirštam susirasti savo tiesiog dienos wow. Aš apie tai ypatingai pastarojame, tu daug galvoju. Ir
taip, kaip tu savo dienos wow atrasi ir ką tu sugebėsi pats iš jo išspausti, taip turbūt tos gyvenimo razinos ir tie tokie smagus, aš mėgstu tai vadinti fėjų dulkiam. Nu, taip turbūt ir atsitiks. Aš suprantu, kad ne, man labai paprasta su savo ekspresija sakyti, užsidėk gražią suknelę ir staiga tu jau būsi daug laimingesnė ir daug labiau motyvuotesnė. Bet čia neuromokslininkai apie tai kalba. Bet žinai, Jurga, kaip yra. Tu turi tris vaikus, smurtaujantį vyrą ir gyveni... Aš tai neturiu. Supratai minti. Supratai minti. Ir tada turbūt, kad tau jokie nei Filmanavičiūtės, nei niekieno kito pasvaičiajimai apie raudonas lubas ir suknelės nepadės. Bet ko man tikrai labai pritrūksta, tai tiesiog elementaraus pabandymo pažaisti. Ir aš tą žaidimą labai mėgstu, aš jį mėgstu televizijoje, aš jį mėgstu bobose. Ir aš suprantu, kad labai lengva tuose spastuose pasimesti. Ir taip, jinai čia staiga kovoja prieš stereotipus, bet pati tuos stereotipus bando visus įspausti. Arba man, pavyzdžiui, kartais komentarus rašo tie patys vaikinai, sako... Tai tu čia kovoji už moterų teisės ir kvieti moteris į kiną, o tai mes tai čia ką diskriminuojami, tai čia ne seksizmas, apie kokį tu čia seksizmą paaiškinti, jeigu tu pati seksistiškai elgiesi. Bet žinai, jeigu ateina po filmo nors viena moteris ir tave apkabina ir sako, kaip ačiū už tai, kad tu tai darai, tai man atrodo, kad tada tegul tai būna stereotipas. Aš esu tikra, nes pati mačiau, kaip žmonės piktinasi, kad tu net važiuoji jų miestelį ir neneši tos vėliavos. Tai čia tik tai nešti ir kuo daugiau išeisim, tuo bus smagiau. Ir žmonės čia rašo komentarus, kad štai ir bobos būna ne tik moteris, jomis būna ir vyrai. Tai man atrodo, mes tiesiog sutinkam su tokiais komentarais, kad čia nuo lyties nepriklauso. Ne, čia nuo lyties tikrai nepriklauso. Aš manau, kad mes su lytim kaip tik turim tokių dalykų, kuriuos mes turėtumėm išgyvendinti. Mes su tavim prieš laidą apie tai kalbėjomės. Aš manau, kad berniukai gali ir turi verkti, o mergaitės ką jos nori, tą jos ir daro. Ir jų nebūtinas brausti kažkokias tikrai suknelės, kurios joms yra visiškai ne pagal jų širdį ir ne pagal jų norus. Taip, beje, kad... labai graži man tavo viena buvo citata, būtent apie širdį ir suknelę, kad svarbiau XL dydžio širdis nei suknelė. Dovilio, o tau teko dažnai susidurti su tuo na, grožio standarto primetimu, ar ne? Na, kad moteris tai turi būti liekna. Aš esu labai blogas pavyzdys, dėl to, kad turbūt akivaizdu iš mano veiklos, kad man netrukdo didesnio dydžio suknelė nei dalyvauti ir dirbti televizijos projektuose, nei kažkokių muzikinių dalykų siekti, nei man, nežinau, gražios tas mano suknelės, man atrodo. Labai. Bet, ypač tą geltoną, kurią aš jau minėjau. Jo, jai beje nuklyšo kišenė, reikės ją truputį pataisyti. Bet kas man iš tikrųjų, vat irgi mes su normaliom bobom visai neseniai buvom išėjusios į spektaklį apie mitybos sutrikimus. Ir pavyzdžiui, man šita tema yra daug įdomesnė negu aiškinimas, kas kiek į burną ko įsideda. Dėl to, kad... Va čia irgi, ar nuo lyties tikrai tai priklauso. Pasirodo, kad kai tu pradedi gilintis į kokią nors temą, tau atsiranda vis kažkokių naujų nežinotų dalykų. Tai pasirodo, kad vyrai Lietuvoje absoliučiai lygiavertiškai konkuruoja statistiškai su moterimis, kurios turi mitybos sutrikimų. Pasirodo, kad mitybos sutrikimai tai nėra tik tai, ką mes įsivaizduojam, suvalgyti ten viską, ką matai, o tada tai išvemti. Pasirodo, kad ir perdėtas sportavimas, pasirodo, kad ir perdėtas kažkokių keistų, aš neturiu tame jokios kompetencijos, bet papildų vartojimas, jau yra moksliškai pripažįstama kaip mitybos sutrikimai. Tai vat šitom temom aš labai noriu kalbėti ir kai tik tai apie jas pradedi kalbėti, aišku, kad atsiranda dalis tokių, kurie sako, taip, tai jau čia dabar nutukimą propaguojat, ar ne, ar žinot, kaip tai nesveika. Tai gal aš su tuo tikrai susiduriu, bet kad man tai trukdytų, aš turiu omeny mano kažkoks tai XL dydis, trukdytų man siekti kažkokių dalykų, tai aš nežinau iš viso, kas tai sugalvojo. Maždaug nujaučiu, kas tai sugalvojo. Bet mokykloje to nebūdavo, nes daug kas sako, na, nuo mokyklos laikų prisimena, ar ne, kažkokias patyčias ir kad po to teko labai daug praeiti, kad išsivaduotum iš kažkokių ten tų tau primetamų standartų. Aš tikrai, nu, aš neslėpsiu, aš esu ten kažkokioj savo muzikinės karjeros pradžioj skaičiusi kažkokius tai komentarus portaluose, kur aišku, kad pusė ten iš jų yra apie tai, kad jinai stora kaip karvė ir ten dar kažkokie dalykai. Tada ten iš pat pradžių kažkaip yra labai nejauku ir nesmagu ir tu labai
jautriai tai reaguoji, paskui pradedi save guosti, kad ačiū Dievui nedurna, tebūnė tik tai stora, nes nu, man tai tikrai yra daug baisiau būti kvailai, negu būti storai. O tada tu tiesiog to nebedarai ir nebebūni toj terpėje ir su tai žmonėm, kurie galėtų tau tokius dalykus susikalbėti. Ir kalbant apie mokyklą, aš tikrai mokykloje nesulaukdavau tokių epitetų, arba man reikia gerti kažkokius atmintį gerinančius papildus. Ir vėlgi, man atrodo, kad mūsų visuomenė vis dėlto po truputėlį sveiksta. Ir aš, pavyzdžiui, pastebiu, kad su tokiu atvirumu, su kokiu tu eini žmonės, tai jie kažkaip vis tiek išsigasta tada tau. Kažką ne faino sakyti. Nu, išsigasta gal tą gerąją prasme. Kažkaip netgi su pačiu pikčiausiu, ten kokiu nors žiežulą, iš ten kažkokios, tai nežinau, vietos, kur gyvenimas netoks laimingas, kaip mūsų pukuotam pasaulėlį. Nu, vis tiek kažkaip aš jais randu kažkokį kontaktą ir neturiu konfliktų. Arba aš tiesiog vengiu tų vietų, kur aš tų konfliktų galėčiau turėti. Ir tikrai esu visai neseniai Nu, saliginai neseniai priėmus sprendimų nebendrauti su žmonėmis, kurie galėtų turėti tokį požiūrį į mane. Ir aš sėkmingai tai darau. Tai grįžkime prie dviejų dar paskutinių tokių temų. Tu... Ne, aš noriu kalbėti dar, kalbėt ne paskutinių. Gerai, dar turim šiek tiek laiko. Muzika. Tu buvai vienu metu mamą statulėlę gavai už nuopelnus. Ir po to, kažkaip dabar, kiek matau, tai tik karts nuo karto užlipę ant scenas. Kodėl neį tuo keliu? Nes aš esu tinginė. Tikrai. Ir aš čia pasakoju apie discipliną, bet man ta disciplina dar man jos mokytis ir mokytis. Aš tikrai tinginė. Aš nemoku prioritetų turbūt susidėlioti. Aš tik tai labai daug kalbu apie tai, kaip aš norėčiau būti tikrai daug didesnė savo dalim muzikoj. Bet kažkaip aš užsisukau natūraliai toj savo pertrauko ir man labai patogu joje suktis. Mano vadybininkas ir vienas artimiausių mano draugų, Justas Čekuolis, yra labai labai gerą pastebėjimą pasakęs ir aš manau, kad jis yra 1000% teisus. Jis vieną kartą man pasakė, kad aš tiesiog gyvenime viską per lengvai gaunu. Ir jeigu man reikėtų pasikankinti dėl to, kad, pavyzdžiui, būti muzikoje arba kažkokioj kitoj savo veikloj, turbūt aš truputėlį kitaip tos dalykus vertinčiau. Bet tu matei kažkada savo kelią kaip profesionalios atlikėjos kelią? Tiesą pasakius, nemačiau. Aš visą laiką buvau tos nuomonės ir šitas dalykas tai tikrai nepasikeitė, kad man per daug gyvenime įdomių dalykų, kad aš tik vieną savo kelią kažkokį tai matyčiau. O kitas dalykas, aš neviniosiu ir būsiu visiškai atvira. Aš žinau, kad yra pavyzdžių, kad nebūtinai taip yra, bet aš mėgstu komfortą. Ir man atrodo, kad muzika paversti komfortu man galėtų būti kančia. Aš noriu, kad tai man būtų šventė ir džiaugsmas. Ir jeigu tai taptų mano rutina, aš labai bijau, kad aš tapčiau pikta, nelaiminga, burbuliuojančia. Nes į reiktų važiuoti kaip į darbą, ar ne? Ir aš esu buvus tokioje stadijoje, kada į koncertą reikia važiuoti kaip į darbą, tu groji ten toli nuo Vilniaus, antrą ryto, jau žmonės nelabai adekvačiai vertina aplinką, kurioje jie yra, o tu vis dar lauki, kol tu galėsi jiems užlipti padainuoti. Man tai buvo pakankamai diskomfortiška ir aš galvoju, kad gal kartais reikia tam tikrus dalykus taip truputį pasaugoti. Tik tai, kad tas mano saugojimas, jisai toks jau truputėlį teisinimus pavirto. Ir, na, bet ir darbą tu reklamos agentūroj vaikštai. Einu. Kartais. Kartais nueinu. Kartais nueini. Taip. Ten lengvesnis gyvenimas? Matai, biznis turi labai aiškias ir paprastas taisyklės. Muzika taisyklių neturi. Ir, pavyzdžiui, man kartais būna juokingi tie strategavimai tokie naivus apie tai, kaip mes. Aš irgi tokių turėjau, tikrai, 2008 metais jūs būtumėt mane išgirdę, tai aš čia būčiau papasakojus viską, visus kaip dabar viskas žinoji. Bus, kaip reikia rašyti anglų kalbą, dėl to, kad galbūt užsienio perspektyvos yra, kas man tada buvo, reikia rašyti tik tai lietuvių kalbą, todėl, kad mes galim pilnavertiškai parašyti tik tai lietuvių kalbą. Aš kai pradedu žiūrėti tiek, kiek aš aišku galiu savo kompetencijos lygmenį į savo angliškus tekstus, aš galvoju, kad man reikia
nežinau, ką nors, padegti tą stalčių, kuriame tie žodžiai yra. Bet muzikoje aš netikiu jokiom strategijom ir kaip tyčia dažniausiai sėkmingiausios dainos ir sėkmingiausi koncertai tada, kai tu nieko nestrateguoji ir darai taip, kaip tau yra ant liežuvio galo arba kažkur ten, kažkurioje čia pusėje. Ir gaunasi. Ir ne? Tada gaunasi. Kaip suprantu, kas iš širdies. Tai jeigu tu reklamo iš širdies pradėtum daryti, tai turbūt, kad klientai pradėtų viens po kito rinktis kitas reklamos agentūras, nes vis dėlto reklama yra truputį menas, bet daug daugiau menas uždirbti pinigus ir. Tai ten tu skaičiuoji, ten net Excelį pažįsti. Šiaip tai iš tikrųjų, aš metinius biudžetus mėgstu suskaičiuoti Word'e, tai tikrai žino visi žmonės, kurie su manim dirba. Norėčiau įsivaizduoti šitą procesą. Nu, viskas labai ten paprasta. Paskui, aš tave galiu Excel'io pradmenis pravesti. Žymiai lengviau. Aš nekenčiu Excel'io, aš jo nekenčiu. Gerai, ir paskutinis dabar jau tikrai klausimas. Tau ką tik grįžai iš Lisabonos ir ten pasirodo ne tik, kad atostogavai, bet ir buvai, na, konferencijoje, kaip čia gal net tokių reklamos agentūrą suvažiavime milžiniškame, sakai, 100 000 žmonių buvo iš šito verslo ir Web Summit'as vadinasi ta vieta. Ir kas naujo? Kas dabar bus madoje? Iš tikrųjų, tai naujo nieko. Vis dar visi kalba, aš jau ketvirtą kartą mačiau robotę Sofiją. O, tikrai, net Lietuvoje taip, buvo jinai buvo ponė. Netgi Lietuvoje. Tai jau kai visi akivaizdžiai pirmą kartą ją matė, pakilo nuo kėdžių ir filmavo ją atsistoję live į Facebooką ir kur ten tik tai visi jos nefilmavo, tai aš tiesiog ten tuo metu rašiau postą apie tai, kaip iš tikrųjų BBC produceris, kuriantis Planet Earth, mane įkvėpė daug labiau negu robotę, kuri vis dar sutikim truputėlį... Nėra tobula moteris. Dabar ten kuriejai pristatė tai, kad joje suinstaliuoti, tiksliau, dirbtinis intelektas yra patreniruotas, negaliu sakyti, turbūt jau ištreniruotas, atpažinti emocijas ir reikšti emocijas, bet aišku, kad vis dar visi kalba apie dirbtinį intelektą, save vairuojančias mašinas ir taip toliau. Kas man labai patiko, ir nežinau, ar tai naujiena, aš manau, kad apskritai per visas rytis rytasi beprotiška autentiškumo paieškų banga. Ir kalbant apie rinkodarą, to autentiškumo kažkaip tai visi staiga vėl jo pradėjo ieškoti. Ir akivaizdu turbūt kodėl. Su socialiniu tinklu bumu mes truputėlį pasimetėm tarp to, kas yra tikrasis storytellingas, tarp to, kas yra tikroji kūrybinė idėja. Ir pradėjom painioti tai tiesiog su alio skelbimų lentos kažkokiu principu vykstančiais ar ne komunikaciniais dalykais. Tai labai labai patinka ta mintis, kad mes rinkodarai pradėsim ieškoti empatijos ir kad mes iš tikrųjų turim pagalvoti apie tvarumą kiekvieno verslo atžvilgiu, kad vis dėlto niekur tu toli nepabėgsi nuo to, kad žmonės jaučiasi taip, kaip jie jaučiasi ir kol tu nesuprasi jų jausmų, tol turbūt su tavo rinkodara nieko gero ir neįvyks. Aišku, tokių visokių įdomių detalių yra, kad didieji verslai pradeda viską į vidų siurbti, kad agentūros staiga jau nebe išorinės, o vidinės pradedamos kurti, ypatingai ten tokio dydžio kompanijose kaip IBM. Aš jau nekalbu turbūt apie Apple, nes jie tas vidinės agentūras, jų tokia biznio turbūt filosofija buvo visą laiką. Tai va, tai tas man labai smagu, kad vis dar labai smagu, kad startupas yra kodinis pavadinimas. Kiek jau metų bandau prisiminti jau senokai startupas. Kai tu pereini per tą parodą, kuriame tie startupai prisistatinėja ir kai tu girdi apie tas idėjas, apie kurias jie kalba ir ką jie kūrė, aš iš tikrųjų vienintelis dalykas, ko pavydžiu tai millennials kartai. Tai tas sugebėjimas absoliučiai pamiršti tai, kas buvo ir galvoti tik apie tai, kas bus. Ir aišku, kad viskas yra patogumas, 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 patogumas. Tau nereikia apie nieką absoliučiai galvoti. Viskas yra appsuose ir visokiose kitokiose dalykuose, kur tau nereikia net rakto kišeniai nešiotis arba ten galvoti apie tai, kur tu gyvensi. Tai tas labai smagu. Rankoje mačiau jau visi masiškai instaliuos iš čipą. Taip, bet aš sakau, aš labiausiai džiaugiuosi turbūt dėl empatijos ir dėl to, kad mes pradėjom galvoti apie tai, koks mūsų pasaulis bus po to, kai mūsų čia nebebus. Tai kažkaip truputį pavartojam, o dabar pagalvosim, kaip susitvarkyti. Su to, ką pridirbam. Taip. Tai va štai čia šia linksma gaida mes ir baigsime pokalbį. Ačiū tau, Dovilio. Ačiū. O mum ką visiems palinkėkime? Na, būti geresniais žmonėmis.
mažiau vartoti, daugiau dėmesio rodyti vieni kitiems. Ačiū Jums, visą gerą, iki kitos savaitės.